Nu ką, malonu, kad laimėjom, malonu, kad tęsėm savo seriją. Aišku, kad komandai šiandien rūko šviežumo ir tikrai sprendimai buvo labai prasti iš daugumos mūsų, kas vėl vis dėlto mesgi pirmoji pusėj padarėm 11 klaidų, kas jau yra, kas jau tampa mūsų problema. Taip, kad su 11 klaidų į pusę rungtynių žaisti yra labai sunku. Yra žaisti labai sunku, išmuša iš vėžių, labai duoda didelį pranašumą varžovam ir sakykim, tikrai nebuvo šiandien mūsų geriausios rungtynės, bet, sakau, žaidžiam mažiau negu 48 valandas po Eurolygos rungtynių, kurios iš mūsų daug pareikalavo ir svarbiausia buvo laimėti. Treneri, po Eurolygos rungtynių internete buvo pasirodžiusi kritika jūsų komandos atžvilgių, ar buvote patenkintas savo komandos sportiniu pykčiu, sakykime taip, prieš šias rungtynės ir rungtynių metu? Kritika yra gerai, nemalonu, bet yra mūsų darbo dalis. Sakysim, man pačiam yra įdomu skaityti kritiką labai, nes esu jaunas treneris ir tikrai norisi tobulėti. Šita profesija man yra labai svarbi ir, sakykim, daug ką skaitau ir skaitysiu, nes absoliučiai skaitau viską apie krepšinį. Bet suprantat, žurnalistai turi irgi prisiimti kažkokią tai atsakomybę, ką jie rašo. Jiem yra lengviau, nes jiem nereikia vaikščioti po miestą, niekas nežino, kas jie tokie. Taip, kad jeigu per 15 rungtynių yra rašoma labai gražus dalykai apie Žalgirį, sakykim, po 15 rungtynių, o paskui po vienų rungtynių prasideda didžiulė kritika, tas žaidėjas blogai pasirinktas, taip toliau, man vienos rungtynės nieko nekeičia. Ir sakysim, vėlgi, pasakiau didysis specialistas, pasakysiu pavardę, ponas Čeponis, jis galvoja, jis supranta krepšinį, jis paskyrė visą pastraipą, kokia vargana yra Žalgirio aikštės gynyba. Tai aš tik noriu pasakyti, kad jūs žurnalistai, jūs turit didelį tikrai įtaką žmonėm ir jie skaito jūs. Ir žmonės galvoja, kad jūs suprantat krepšinį. Ir aš tikrai žinau, kurie žmonės supranta krepšinį, kurie ne. Taip kad ponui Čeponiui pasakysiu, Žalgiris nežaidė Eurolygoje sezone nei vieno karto aikštės gynybos. Jinai turbūt ir būtų vargana, jeigu mes žaistume, jis galbūt teisus, bet mes aikštę nesiginam. Jisai visą pastraipą paskyrė, paskui savo Facebook'o puslapį dar apsiriko net 10 kg ant mano svorio. Kas yra labai malonu, nes jis mane padarė 10 kg, kaip sakyt, lengvesnį. Žmona būtų patenkinta ypač, bet nežinau. Taip, kad sakau, jūs turite didelę įtaką irgi, labai svarbi profesija, ypač šiais laikais. Kritikuokit, sakau tikrai, man labai patinka, aš skaitau viską apie spaudą. Bet jeigu Žalgiris nei vienos gynybinės atakos nesiginė šių metų Eurolygoj zoninę gynybą, tai tam ponui reikia susirūpinti. Grįžtant prie rungtynių, kiek tokia pergalė prieš Europos taurės komandą svarbi po tokių rungtynių kaip penktadienį, atsiprašau? Mes visą laiką norim, kad komanda būtų aukštumoje, ne? Bet sezonas yra 10 mėnesių. Bus kažkokių taip periodų, kurie bus prasti. Mes sužaidėm labai blogas rungtynės penktadienį. Mes sužaidėm prastas šiandien. Dvi geros komandos. Zvezda tikrai praeitais metais jie top 8 buvo. Šiais metais tikrai kausis dėl 8, Lietkabelis žaidžia puikų sezoną. Svarbiausia šiandien buvo išlošti. Mes suprantam, kad yra kažkoks prastas periodas, šventės gal išbalansavo, 3-4 žaidėjai sirgo, sakykim, sakau,
rašėt vėlgi jūs, kad aš apie orą šneku, nežinau, man apie kažką reikia galvoti, kodėl mano žaidėjai serga. Gal oras pasikeitė, gal kažkas, bet svarbu, jeigu 3-4 žaidėjai serga. Ir mes esam biškiai išsibalansavę šiuo metu. Ane, ir sakau, tai yra labai normalu, labai normalu. Per 10 mėnesių bus tikrai, tai yra kalnų kalneliai. Einam į viršų, į apačią ir nuspręsim ant galo mes, koks iš tikrųjų buvo mūsų sezonas. Šiandien Augusto Lima nerungtyniauja, kokias priežastis? Kiti du centrai, mano manimu, tiko labiau žais prieš šitą komandą ir tai buvo pats pagrindinis faktorius.